Sveiki, garsiai žiūrovai. Visus sveikinu su penktadieniu. Net ir tuos, kurie žiauriai myli savo darbą kaip ir aš. Ir manau, šiandienos laidos viešne Žiedūnė Mordosaitė, kurią kitaip žinome iš tokio TV projekto kaip Dydžio evoliucija, taip pat iš renginių organizavimo, nes tą jį daro itin profesionaliai. Taip pat jie žinome ir iš Instagramo, nes ten irgi yra labai labai aktyvi. Taip pat ji keliauja po Lietuvą kartu su Laisvės televizija. Na, o daugiau apie kitas savo veiklas, šiandien ji pati mums ir papasakos. Sveika, Žiedūnė. Labas, labas, Kornelija, ačiū, kad pasikvieti pirmiausia. Ir aš mat visada galvoju, mane įvairiausiai pristato, bet nepaminim mano pačio svarbiausio ir mylimiausio darbo, tai yra aktorystės ir vaidinimo serialuose. Tai vienas pagrindinių serialų buvo Kam ta meilė, neteko girdėti? Aišku, teko, tik tai, žinai, jaunimas nežiūri televizijų. Supratau. Nu, bet žinokit, vat, kaip kas iš ko mane atpažįsta, tai bet džiaugiuosi, kad daug apie mane žinai. Tai iš tiesų, keliaujam po Lietuvą, vestuvės, gimtadieniai, kas dar, dabar du nauji projektai, tai yra radio stotis Radio Centras, kur aš pasirodau jau pirmadienį, nuo pirmadienio iki penktadienio ryte. Geras, žinok, aš kai ruošiausi laidai, tai aš irgi bijojau kažką pamiršt, kad tiesiog pamiršiau paminėti. To niekas nežino, bet labai gerai, nes mes galim dabar žiūrėti, nes nuo šio pirmadienio, taip. Nice, tai tu būdinsi Lietuvą, ar ne kažkaip? Būdinsi Lietuvą, nuo 6 iki 9 valandos ryto visada sveikinsiu su visa Lietuva ir aš neįsivaizduoju, kaip man reikės atsikelti. Aš nebijau eterio, nebijau kalbėti, nebijau kažką praleisti, aš bijau neatsikelti. Aš tikrai nuoširdžiai sakau, aš bijau neatsikelti, nes aš mėgstu pamiegoti, nesu viturys, tai žiūrėsim, kaip gausis. Tavo visi darbai tokie tikriausiai labiau į vakarą, ar ne? Į vakarą, tai visiškai, jeigu vestuvės, tai prasideda nuo 5-6 ir ten jau iki vakaro. Visa kita, ką vestuvės irgi darom, pramogas irgi yra naktimis praktiškai iki paryčių, o čia visiškai atvirkščiai, tai aš kažkaip labai džiaugiuosi, nes galbūt man pavyks pakeistą gyvenimo ritmą, nežinau, ir prabūdus anksti ryte, eiti anksti miegoti ir turėt visą dieną. Tai o kaip tu tam ruošiesi, pavyzdžiui, dabar vis tiek čia tau didelis iššūkis tikriausiai, ne? Taip, savaitgalį, ar jau šiandien visą savaitgalį kelisės anksti? Nu, man kolega patarė, sako, tu eik miegoti anksčiau, bet nu, tai yra visiškai neįmanoma. Nu, 10 vakaro atsigulti ir ką? Ir nieko. Tai va, nu, bet nieko, kažkaip tai pavyks. Taip, per praktiką viskas, ar ne? Taip. O šiaip labai įdomu, o kaip kiti apie tave atsiliepia? Su kokiomis profesijomis kiti tave kažkaip asocijuoja? Tai jeigu prieš 2 metus mane atpažindavo kaip Liucija iš Kam ta meilė ir visi fotografuodavosi, susitikdavo būtent dėl to, tai dabar girdžiu ir kiek kainuoja Lietuva arba dar kažką, o paskui ten prieina ir sako tik to, ko žvaigždė, žiūrėk. Tai man čia visiškas kosmosas. Wow, geras. O kaip tu pati dabar pasakytum, ar galėtum suvardinti visus savo, visas atsakomybės projektus ir darbus, už kuriuos dabar tu esi atsakinga šiuo metu? Oi, tai... Labai daug ir nu gerai, tai pirmiausia, aš turiu tą savo verslą, Stiklas ir burbuliukai, kur mes užsiemame su vestuvėmis renginių organizavimu apskritai ir dirbame kiekvieną savaitgalį. Iš esmės, pilna vasara buvo 5-6 vestuvės per savaitgalį, tai yra nu, visiškai man protų nesuvokimo ir labai aš džiaugiuosi tuo, aš labai džiaugiuosi, kad žmonės pasitikė. Tai pirmiausia, ši platforma, tada yra aktorystė, aš baigusiu teatro ir kino bakalaurą, tai dar yra ši profesija, serialai. Aš labai norėčiau kino, jo nėra, tai čia gal dar bus. Toliau YouTube kanalas Little Panda buvusi, dabar bus paaugliams šiek tiek kuriama vaikiški filmukai. Tada Radio Centras dabar nuo pirmadienio, Laisvės TV, kur tikrai keliavom visą vasarą, nuo pirmadienio iki trečiadienio filmavom laidas po įvairius Lietuvos miestelius ir išbandinėjom. Tai nu, labai faina, labai džiaugiuosi. Aš džiaugiuosi, kad yra ką veikti, nes jeigu jau nebūtų, nu, tai tada toks jau jautiesi galbūt niekam nereikalingas. Tai džiaugiuosi, kad kažkam reikia ir kažkaip labai esu atvira pasiūlymams. Tai... O, aha, sakai atvira. O būna, kad tenka ir atsisakyti kažkaip. Būna, prisūlo, prirašo, tau tikiu, kad rašo daugas ir... Atsisakai? Dėl atsisakymo, tai aš gal sakyčiau labiau tai yra su Instagram platforma, nes iš to irgi yra uždirbama. Taip. Tai aš atsisakau tam tikrų reklaminių pasiūlymų, kurie na, manęs neliečia, manęs na, visiškai aš nesu susijusi su tam tikrais daiktais ar paslaugom, tai nebent šie dalykai, o
O su darbo pasiūlymais yra taip, aš niekada jų neieškau, jie patys atrodo atranda mane ir būna baigėsi vieni projektai ir tau, nu nežinau, gal savaitės laiko reikia palaukti, išlaukti naujo pasiūlymo. Ir taip jau kelinti metai iš eilės, aš net pati stebiuosi, kaip gyvenimas kartais susidėlioja ir vat atsitinka taip, kad tau nukrenta lyg iš dangaus pasiūlymas, kažkoks prodiuseris parašo, sako, vat einam filmuoti, kiek kainuoja Lietuva. Gerai, einam, kodėl ne? Dabar radio centras, paskui, na, dabar prakeikti gal net bus, tai labai irgi džiaugiuosi. Tai va. O kas, kaip tu manai, kas labiausiai tavyje žavi tuos žmonės, kurie nori su tavim bendradarbiauti, kažkokius projektus tau siūlo, kokie dalykai tavyje jiems manai, kad patinka? Aš iš tiesų esu labai laisvas žmogus ir aš kartais tą laisvę peržengiu ribas, tai aš nežinau, ar čia yra pliusas ar minusas, iš kurios pusės turbūt pažiūrėsi, bet galbūt tą laisvę sužavi. Aš manyčiau gal apie tai, nes... Nu, aš tikrai jaučiuosi labai atvira ir aš nemėgstu to, atsiprašau, ir aš mėgstu tą kontaktą, kontaktą su žmonėmis. Tai gal tai ir yra, tas, ta tokia empatija, vienas kitam supratimas, bet turiu ir minusų, tai mano minusai yra, galiu apie minusus pakalbėti. Nu, vis tiek, kas jų neturi. Taip. Tai mano minusai yra, nu, aš nemoku nevėluoti. Jo, aš nemoku nevėluoti ir tai yra manija, bet pliusas nuo pirmadienio, kadangi aš pradedu dirbti radio centre, man reikės keltis pradėti jau darbą šeštą, tai iš esmės vėluoti kitur jau bus nebeįmanoma, nes aš jau būsiu atsikėlus, tai aš tiesiog dėkoju likimui, kad man davė tokią progą. Tai va, tai su vėlavimu. O daugiau tai viskas labai fainai. Viskas su tavimi labai gerai. Gerai. Taip, iš tiesų. O tikrai, o tas pozityvas, ar ne vis tiek tu kiekvieną dieną atrodo, na... spinduliuoji savo Instagrame, tu labai daug storių darai, labai daug pasakai visiems na, daliniesi savo asmeniniu gyvenimu, na ką tu dabar veiki, kur važiuoji. Ir atrodo, kad tas pozityvas yra tikrai labai labai nuoširdus. Ar tikrai kiekvieną dieną tokia tau pozityvi būna, ar tu kažkaip nusiteikti moki papildomai, ar čia iš tiesų, aktoristas? Jo, iš tiesų, kas susiję yra su Instagram platforma, aš stengiuosi rodyti, kuo gyvenu kiekvieną dieną, bet tikrai tai nėra lengva. Tai nėra lengva, nes būna įvairiausių emocijų, mes esam visi žmonės ir aš manau, kad kiekvienas socialiniai erdvėje gyvenantis žmogus tai pasakytų, kad nėra paprasta. Ir pavyzdžiui, ta pirmo storio taisyklė, kad tai, ką tu nufilmavai iš pirmo karto, tai yra tikra, taip, bet jeigu tau yra bloga nuotaika ir tu nejauti kažko viduj, tai tu gali, o tu turi, pavyzdžiui, reklaminį kažkokį tai padaryti, na, produktą ar ne pristatyti, tai beprotiškai sunku ir tu gali filmuoti iš esmės valandą laiko. Valandą laiko šipsodamas įsakyti, koks kažkoks produktas yra geras. Ir tai nebūtinai bus melas. Ne, tas produktas iš tiesų yra geras, bet susitvarkyti su savim, su, sakykime, emocija, kuri yra už kadro, yra beprotiškai sunku. Tai aš kažkaip tokiom akimirkom stengiuosi arba neprisirašyti tų reklaminių dalykų, ar ne, arba dėti neutralius storius, kas yra na, tiesiog nuotraukos, galbūt bumerangas, kur na, neprisiduoda ta pati emocija kaip kalbėjimo. Tai va. Kažkaip taip, bet laviruoju tame, kartais pritrūksta idėjų, bet tada motyvuoja žmonės, sekėjai, kurie tau parašo žinutes. Jie yra didžiausi motivatoriai. Iš tiesų, žmonės, kurie pasako, aš pamačiau pas tave tai, pavyzdžiui, kad tu nuvažiavai dviračiu ten 20 km, aš pamačiau tai ir aš po metų laiko ištraukiu dviratį ir aš numiniu 5 km. Ačiū tau. Tai man tai yra pats didžiausias įvertinimas būtent žmonės, kurie rašo, arba aš pasigaminau tai, ką tu gaminai vakar. Atrodo, viskas labai paprasta, bet atsiunčia nuotraukas, atsiunčia kažkokį komentarą ir tai yra man, nu, reiškia, aš neveltui visą tai darau. Kažkas semiasi iš manęs idėjų, kažkas semiasi iš manęs kažkokių minčių. Tai va, tai labai, labai gera juos turėti. Ir aš labai norėčiau, kad jie man daugiau rašytų. Geras, tai kaip suprantu, tavo santykis su tais fanais yra labai labai geras. Ar ne, tu su jais bendraujai, stengiasi atrašyti taip, tikrai. Taip. Visada perskaitau žinutes ir visada atrašau. Ten trumpiau, ilgiau čia priklauso. Na, kaip pagal irgi nuotaiką. O kada, kiek tau daugiausiai laiko
teko praleisti, kuriant story, pavyzdžiui, arba kažkoje reklamą? Aha. Kiek ilgiausiai praleisti? Čia mes skaitom su nuotraukos padarimu, ar tiesiog stories? Tiesiog stories, arba gali būti ir nuotrauka. Vat, kiek tau ilgiausiai trunka sukurti tai ir na, kiek tau yra tekę, kad jau prasėdė? Tai trumpiausiai yra turbūt tiek, kiek ir užtrunka stories, kas yra iš pirmo karto nufilmuojama, o ilgiausiai, tai aš nežinau, žinau, kad buvo vienas produktas, kuris man tikrai nuoširdžiai patiko. Aha. Tikrai, nu, beprotiškai. Bet aš filmavau tris stories, kurios užtrunka 45 sekundės, nu, kokias 2,5 valandos. Bandžiau papasakoti, pasakyti visą informaciją ir kuo man tai patinka. Aha. Ir tai man tada tikrai sprogo smegenis. Aš nesupratau, kodėl ir kaip. Sveikas. Bet turbūt tai buvo emocija, turbūt ne ta diena ir tiesiog. Bet, nu, tai yra už kadro dalykai, kurių žmonės nemato, o pamatė tą 45 sekundžių setą. Aha. Jie galvoja, o šiokiu fainai, bet kiek reikėjo įdėti darbą. Na, bet čia viskas su patirtim, tai aš nesakyčiau, kad aš su mega kažkokia ten influencerė, nors ir nesilyginu su kažkuo kitu, bet turiu savo vertę, bet, nu, vat, kartais būna tokių dalykų. Na, influencerė irgi žmonės, irgi dirba darbus. Tai čia viskas normalu. Gerai, o jeigu atsisakykime visi tavo darbai, ar ne, visi tavo išvardinti, ką tu dabar darai, jeigu tau tektų pasilikti tik tai vieną, nu, tiesiog dingtų kitos galimybės, gal, ką žinau, kažkokie ten būtų toks, ar ne, pasaulis, bet tų visų dalykų skyrus vieną. Tai kokį vieną tu labai norėtum pasilikti? Aha, sunkus klausimas. Vienas dalykas, kurį norėčiau pasilikti. Mes dabar, kai gyvenam tose socialinėse tinkluose, taip atrodo, kad negalėtum be jų, bet tai tikrai nėra numeris vienas mano suvokime ir tai, ką aš jaučiu. Wow, tikrai sunkus klausimas, nes ir renginiai, ir ta pusė renginių, ir aktorystė. Gal vis tik aktorystė, gal vis tik vaidyba. Gal vis tik vaidyba. Gerai, tai gal toliau pakalbėkime apie vaidybą. Gerai, nes man teko matyti, kad tai yra animatorės, dirbusi su vaikais, vaikų šventėse. Taip, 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 taip. Tai kaip tau, kodėl tau ten tau patinka dirbti, kuo tau tas darbas atrodo žavus? Jo, tai iš tikrųjų labai smagu man šventėse matyti tėvelius, kaip jie įsijungia į vaikiškas šventes. Aš nuo 16 metų dirbu animatorė, tai ten prasidėjo nuo Pepė Ilgakojinės, ten Elzos, teko vaidinti ir didžiulį milžinišką kiškį su tokia didžiulė galva, kur nu, fiziškai net sunku išlaikyti yra tą galvą ant pečių, bet teko 2 valandas ten šokti tame kostiume ir visa kita. Jo, nuo 16 kažkur pradėjau. Iki dabar dar dirbu, bet jau rečiau, jau dabar rečiau, jau na vis tiek vestuvės dabar yra galbūt krikštynos, jau didesnės šventės, anksčiau vien gimtadieniai būdavo. Kas mane labiausiai žavi, tai kai tu atvyksti su tuo kostiumu, nu, kaip, jūs net nesizduojat, kaip žiba vaikų akis, kai tai yra staigmena, ar ne, užsako tėveliai, o po to, kaip žiba tėvelių akis, ir aš visada, kad ir kokia šventė bebūtų, visada į vaikiškas šventės įjungiu tėvelius, na, tai privalo būti, tai, žinokit, tikrai būna tokių atvejų, kada jie dažniau linksminasi, negu kad vaikai, nes vaikam tai ką ten 10-15 minučių, jie jau suprato, viskas aišku atsibodo, eina toliau ten dukti ant batutų kokių. O tėveliai vis dar ten šokas, ten kokia peliukė minė ar kažkuo. Tai šiaip, jo, nu, smagu, bet dabar jau yra šiek tiek, jau susaugusiais daugiau dirbu. Jau susaugusiais. Bet iš tiesų, o kaip išlaikyti mažo vaiko dėmesį, ypač šiais laikais? Ar tu kažkaip eidama ten, ar tu skaitai knygas, ką daryti su tais vaikais, kad jiems būtų įdomu ir kad jie kuo ilgiau išlaikytų tą dėmesį. Kaip vyksta tas pasiruošimas, jeigu gali trumpai tai papasakoti? Taip, tai nu, buvo literatūros, iš tikrųjų buvo laikotarpis, kada skaičiau, kaip elgtis apskritai su vaikais, įvairiausių buvo ir paskaitų, ir seminarų, ką sakyti, ko nesakyti, kaip užjausti vaiką, kaip reaguoti, kai jis užsigauna. Tai buvo tokių pamokėlių, bet dabar aš supratau vienintelį dalyką. Tiesiog yra vaikas, esi tu ir yra 100% dėmesys jam. Tai yra įsiklausimas ir girdėjimas, ko nori vaikas. Jeigu tai turi, tai turi kontaktą. Viskas, vaikų daugiau nieko nereikia. Jam reikia dėmesio. Ir reikia, kad suprastum, ką jisai sako. Viskas. Aha.
Tai va, tai tokia ir formulė. Tokia pamokėlė. Čia turbūt ir suaugusiems galima pritaikyti tai. Aha, iš tiesų. Žinoma, taigi šiais laikais suaugia irgi tokie reiklus, jiems viskas atsibodė, ar ne? Taip. Reikia, kad irgi jų dėmesį. Ir būtent apie dėmesį, nes dabar visi susitinka, juk telefonuose praleidžia, ar ne, laiko labai daug. Dabar tiesiog tu susitik ir būk 100% vienas su kitu ir girdė, ką tau sako. O kiek to laiko jūsų šventėmis ir jų organizavimu darbuojasi? Pirmas vestuvės, kurias pravedžiu, buvo 19 metų. Aš nenoriu jų prisiminti. Gal kažkieno artimų žmonių buvo? Aš vieną žmogų iš poros pažinojau, merginos bet ten buvo tokios tikros lietuviškos kaimiškos vestuvės su akordeonu ir oi laukiam. Ir 3 dienos, ar ne? Ten panašiai jo. Tai iš tiesų, 19 metų pravedžiau tas vestuvės, buvo nežmoniškai baisu. Su daug streso, bet visi liko laimingi patenkinti, tik aš tokia labai savikritiška, tai aš kažkaip, nu, jau dabar, kai turiu su ko palyginti, tai žinau, kad ten buvo toks, nu, ten buvo nelabai kaip, bet dabar, sakykim, kas su renginiais, tai jeigu skaičiuotumėm ten tuos visus gimtadienius, krikštynas ir taip toliau, nu, tai iki dabar, jau kiek šiam antų metų, dabar 26, tai... Tik 26. Tai jo, tai dabar jau kokie, nu, ką žinau. Nu, taip sakykim, rimtai, kokie 4-5 metai iš esmės. Aha. Jau, kad jau tikrai galiu sakyti, kad aš vat vedėja. Jau tikrai profesionalė. Taip, tikrai. Jau tikrai visi gali tas samdytis. Bet iš tiesų tiek daug patirties turi ir tiek daug švenčių matai. Ir tikriausiai matai, kaip tos tendencijos keitėsi, ar ne? Vis tiek ir vestuvių, šiaip švenčių. Bendrai žmonių elgiasi gal per tas šventes, nes turbūt dabar irgi į tos pačius telefonus sulenda, ar nebūna taip? Labai įvairiai, bet kai labai daug pamatai vestuvių, kiekvieną savaitgalį susiduri su kažkokia tai pora, kurie myli vienas kitą. Ir tu supranti, kokia ta meilė yra skirtinga. Aha, visi savotiškai. Žodžiu. Visi labai savotiškai myli vienas kitą. Aha. Ir kokia ta meilė kartais būna ne iki galo tikra. Ar ne? Tai, nu, ką, nežinau. Atsiprašau, pamačiau bešokantį nežinau, garsistą ir išsiblaškiau. Keitėsi tendencijos vestuvių, bet vienintelis dalykas, kuris išliko ir kuris mane žavi iki dabar, tai yra tos jautrios akimirkos per vestuves, kada ateina tėveliai, ateina jaunieji, jie susitinka ir yra nuostabus židinio perdavimas, tada nelieka bejungų. Tai man kažkaip ši tradicija, kurios aš niekada gyvenime neatsisakyčiau, bet kokių savo vestuvių norėčiau, aš neįsivaizduoju dėl to, kad kai tiek daug mačiau, jau atrodo viskas taip paprasta ir nebeįdomu, kad galvoja... Reikia kažko originaliu, ne? Jo, tai iš tikrųjų. Kažkokį, nu, va, turėsi iššūkį. Tai, tiek, tai dabar bus didžiulis iššūkis suprast, ko noriu, įgyvendinti ir pirmiausia, aišku, atrasti partnerį. Nu, taip, to iš tikrųjų ir labai linkiu, ir manau, žiūrovai irgi tau to linkia. Tas yra svarbiausia. Bet jeigu kalbant apie vestuvės bendrai, ar tu prisimeni kažkokį, vat, konkretų atvejį, konkrečią šventę, kuri, nu, tau taip įstrigo dėl kažkokių detalių, nebūtinai dėl tos pompastikos ar kitų kažkokių ten reikšmingų ten dalykų, kurie tikrai padaro šventę gražesnę, bet dėl kažko, gal kito, gal dėl emocijos. Taip, iš tikrųjų, aš atsimenu vienas vestuves, kurių nei vedžiau, nei neorganizavau, nei pati dalyvavau kaip darbuotojo, o kaip svečias. Tai vienas vestuves mano draugės, kuri darė vestuves be alkoholio, jos buvo pagoniškos ir buvo gamtoj su daug muilo burbulų ir su daug meilės. Tai ten buvo kažkas virš... Nu, virš suvokimo ribos, kada tu tiesiog, kai mes svajojame apie drugelius, ar nesutikus žmogų, tai ten buvo drugeliai turbūt pas visus svečius. Prasme, ten tikrai buvo... Taip, ten buvo labai gerai. Tai va, tokios vestuvės man labai patiko su gyva muzika, net ne muzika, sakyčiau, bet su pagoniškom visom tradicijom, kuomet giedojo. Na ir vėliau vakarėlis be alkoholio, kuris buvo, nu, tiesiog... Wow. Tai aš bet tokias vestuvės išskirčiau. Aha. O dar noriu pakalbėti labai apie tą projektą Didžiojo evoliucija, bet ne apie patį projektą, o apie grožį. Taip. Nes ten vis tiek bandė paneigti tuos mitus apie grožį, stereotipus, kurie kartais kai kurių galvose pas mus yra tarsi giliai kažkur, nors mes patys nesuprantam to. O kas tau pačiai yra graži moteris?
Graži moteris. Taip. Jis labai graži moteris. Bet iš tikrųjų, bet tai yra dėl spindinčių akių. Ta prasme, akis, kurios spindi, tai yra pirmiausia graži moteris. Ta, kuri pasitikė savim, ta, kuri žino savo vertę, kuri žino, ko nori, kuri siekia, kuri nepasiduoda, kuri moka valdyti savo emocijas. Ar mes, moteris, mokam valdyti savo emocijas, tai yra beprotiškai sudėtinga. Bet ta, kuri gali susitvarkyti su savimi, aš manau, kad tai yra ta moteris, kuri yra graži 100% iš esmės ir tiek iš išorės, tiek iš vidaus. Man tai būtų tokia. O kaip vertini tą tendenciją? Labai, labai populiaru dabar kalbėti apie meilę savo, ypač socialiniuose tinkluose. Tai yra be galo populiari tema šiandien. Kaip tu tai vertini, kad tai tapo tarsi mada? Na, būti, mylėti labiau save, daugiau save investuoti. Labai daug žmonių apie tai kalba, bet aš manau, kad tai yra dėl to, kad mes vis pritrūkstam laiko pasirūpinti savo. Nes mes, ypatingai tie, kurie esam socialiniuose tinkluose, mes labai daug dirbam ir labai dažnai pamirštam save. Ir tai yra, nu, kaip tendencija. Ir tada tos akimirkos, kada tu savaitėje atrandi valandą laiko pasirūpinti savimi, nueiti į masažą, pasidaryti veido kaukę, pasilepinti save, tai iš esmės, tai dabar jau yra kaip ir populiarus dalykas net šiuo klausimu manipuliuoti. Ką turiu omeny? Mes norim žiūrovui ar klausytojui pasakyti, kad bet, rūpinkime savimi, bet patys iš esmės to nedarom ir nesirūpinam. Ir mes ką padarom? Surandam tą vieną valandą, ja, būtent per ją pasirūpinam savimi ir traktuojam, kad vat, rūpinamės. Nu, čia, žodžiu, labai giliai pakapščiau, bet labai įdomiai, bet, tikrai, nu, labai. Mes vaizduojam, kad mes rūpinamės. O man atrodo, kad mylėjimas ir meilės. Kai žmogus myli save, tai iš esmės jam nu, nėra svarbus kiti žmonės. Pirmiausia, prasideda viskas nuo tavęs. Tai va. Aš tada toliau apie įkvėpimus norėčiau irgi pakalbėti, nes tu pati tavo Instagramas ir viskas yra tokie, na, įkvėpiantis tikrai to pozityvo. Ko aukovėt pozityvo iš tavęs kiekvieną dieną sulauksi ir gausi, jeigu kartais prastanoti, kad tai pažiedūne Instagrame. Tikrai, tikrai. O kas tave pačia, pavyzdžiui, Instagrame tame pačiame įkvėpia? Ar tu turi kažkokių autoritetų, gal šiaip žmonių, kurios tau patinka sekti ir kas jie tokie? Mane įkvėpia Elžbieta Latėnaitė, mane įkvėpia labai savo paprastumu, savo humoru, svarbiomis temomis, apie kurias jį kalba. Mane įkvėpia paprasti žmonės, kurie neskaluoja kažkaip apie save per daug. Aš kažkaip nelabai gal ir norėčiau išskirti ten dar kažkokų tai papildomų, bet būtent apie tos paprastus žmonės, kurie nebijo parodyti tikrą save. Tai va tie gal ir motyvuoja. Motyvuoja pačiai būti tokia. Ir aš kažkaip stengiuosi. Tai va. Tai gal toks ir būtų atsakymas, nes sakykim, ten tos visos grand influenceriai, aš na, juos žiūriu kaip į, gal sakyčiau, į žmonės, kurie atlieka savo darbą. Tai jau tada arba tau patinka tas jų darbas, arba ne. Nežinau. Bet kaip žmogus tiesiog nevertinė. Kaip žmogus, jo, kaip, taip, nu kažkaip, jo. Taip, teisingai. Ne, aš nesakau, kad teisingai, tiesiog man atrodo, aš labai sutinku su tavo nuomonė ir neįmanoma to slėpti, tiesiog tai yra, aš irgi visiškai sutinku ir irgi sėku žmonės, kurie tiesiog mane įkvepia, kurie turi ką pasakyti, gražaus, įdomaus ar šiaip pamokančio. Taip. O didžiausiai įkvepėjai, sakyčiau, ir yra būtent sekėjai. Tik sekėjai, iš tikrųjų, aš nuoširdžiai, nes be jų, jeigu nebūtų feedbacko, jeigu nebūtų žinučių, nebūtų, nu, tada nėra ko ten būti tam Instagrame, iš esmės. Taip, tai yra tokia kaip bendruomenė, tikriausiai, taip, ne? Taip. Gerai, keliaukim toliau tada knygos, sakykim, ar ne? Kokias knygas tu rekomenduotum paskaityti savo labai geriems draugams? Su knygomis iš tikrųjų yra taip. Aš manau, kad knygos turi ateiti pas tave. Tai nėra taip, kad, pavyzdžiui, aš anksčiau labai mėgdavau imti knygas tas, kurias rekomenduodavo vat, būtent tavo motivatoriai, kažkokie tai žmonės, ar ten influenceriai, ar žvaigždės, ar draugai, ar šeima, jie tau parekomenduoja knygą, tu eini į biblioteką, ją pasiemi, tu ją skaitai ir tu žiūri, kad jinai visai tau nepatinka. Tai aš anksčiau taip darydavau ir per prievartą skaitydavau knygas. Paskui aš kažkaip labai sužinau labai gerą frazę, kad nu, knygos tiesiog turi ateiti pas tave tinkamu laiku.
Tai aš kažkaip labai su tuo dalyku sutinku, nes iki knygų mes turime užaugti. Tai knygos, kurias aš rekomenduočiau, kurių man reikėjo ir kurias aš labai myliu ir esu už jas dėkinga, tai yra, gal, sakyčiau, dvi išskirčiau knygas. Tai pirmas yra Toksiški tėvai knyga, apie kurią aš sužinau gal 3-4 metai atgal. Bet perskaičiau, nu, vat, prieš metus gal tik tais. Ir Meilė laisvė vienuma Ošo gal teko girdėti. Tai vat, tos dvi knygos, kurias aš iš tikrųjų labai, nu, man jos dabar labai vertingos ir tiesiog sudėjo tam tikrus dalykus į stalčiukus. Bet jeigu aš būčiau ten prieš 5 metų paskaičius, turbūt aš nebūčiau supratus, apie ką yra ta knyga ir ką norima ją pasakyti. Tai va, tai aš kažkaip šias dvi išskirčiau, nes nu, ten tiesiog apie meilę ir apie meilę sau galų gale, ar ne? O Toksiški tėvai tai yra apie mūsų pačius ir apie mūsų pačius žmonės ir apie suvokimą ir supratimą kito žmogaus, kodėl jis elgiasi vienaip ar kitaip. Tai man kažkaip labai padėjo ši knyga ir po jos aš kažkaip ir kitaip pradėjau žiūrėti į žmonės, nes tai Toksiški tėvai yra iš esmės apie tėvus, kurie įtakojo mus vaikystėje ir dabar mes užaugome tie vaikai ir mes vis dar esame įtakoti vaikystės. Tai kažkaip susitvarkyti su visu šituo dalyku yra reikalų, bet viskas prasideda nuo supratimo, kad aš žinau, kodėl aš esu toks, nes man buvo taip. Tai va. Tai kažkaip šios dvi knygos. Aš jas labai rekomenduoju Super. Paskaityti. Ačiū tau labai tikrai. Ir paskutinė dalis tokia muzikinė. Šiek tiek čia tos muzikos mūsų laidoje būna kars nuo karto. Tai toks ir klausimas, kadangi turim grojaraštį garsiai muziką Spotify'e. Taip. Ir dar jo nepaleidom, bet paleisim tada, kai surinksim daugiau muzikos iš mūsų svečių. Gal galėtum tu kažkoje vieną kitą dainelę pasakyti, kas tau labiausiai įstrigė ir kas tiktų manai, kad savaitgalio nuotaikai. Savaitgalio nuotaikai. Aha. Rytui? Gali būti rytui, gali būti nakčiai. Gerai. Aš dabar esu ant vienos labai geros dienos pasinešusi, tai yra Sisters on Wire mėlyna mėlyna. Čia tikrai bus labai populiarus atsakymas, kas antro turbūt lietuvio, bet nu, tikrai man jin labai labai patinka. Ryto daina gali su ją atsikelti visiškai. Tai va, tai aš ją vienintelį išskirčiau. Ačiū labai tau, Žiedūnė. Labai faina, labai smagu. Ačiū žiūrovams, kad žiūrėjote. Niekur nepabėkit, nes laukia antroji dalis. Iki pasimatymo. Thank you.
Sveiki, sugrįžę į antrąją garsiai dalį. Na, o čia šiandien kalbėsime apie socialinį spektaklį skirtą moksleiviams. Nes juk labai svarbu kalbėti apie tai, kas vyksta jaunuolių gyvenimuose iš tikrųjų. Juk žinom, kad ten ne vien gėlytės ir drugeliai dedasi. Tai apie tai šiandien atvyko pakalbėti Raminta Paukštytė, šio naujo spektaklio, ką žinau, liūdna, idėjos autorė ar ne, ir pagrindinė vaidmens atlikėja. Tai sveika, Raminta. Sveika, ačiū, kad pakvietei. Labai faina, kad atvykai, tikrai pakalbėti tokia svarbia tema, nes, na, kaip ir minėjau prieš tai, kad kažkaip atrodo mes apie linksmus dalykus kalbam, tas penktadienis, savaitgalis garsiai laidoj reiškia tarsi linksmus dalykus, bet labai svarbu pakalbėti apie tai, kas vyksta, na, ir liūdnojoj, na, gal pusėje, ar ne, ir jaunuolių gyvenimuose iš tikrųjų. Tai pirmiausia, aš ir norėjau tavęs paklausti, ar tave pristatyti galima kaip žurnalistė, aktorė, ar kokius titulus tu pati savo priskiri ir tas tokius kaip... Aš esu aktorė, taip, baigusi žurnalistikos mokslus, tai ir buvusi žurnalistė, bet šiuo metu aktorė, taip pat dirbu ir komercinį modelį. O šis mano projektas, tai jame esu taip pagrindinio vaidmens atlikėja, kaip sakėjai, ir taip pat idėjos autorė. Spektaklis vadinasi, ką žinau, liūdna, taip. Ne? Jis iškart taip liūdna ir nutikė. Ar ten tikrai viskas taip liūdna? Ten ne viskas labai, labai liūdna. Yra tokių liūdnų gabalų, yra tokių linksmų gabalų. Jis toks labai interaktyvus, ko, manau, šiuolaikiniam jaunimui, ypač paaugliui, moksleiviui, kad būtų jam įdomu, to ir reikia, manau, spektakliui, nes kad neužmigtų, įsitrauktų ir kad kas kart būtų ta ketvirta siena sulaužoma ir į juos kreipiamasi, nes įdomybė to spektaklio ta, kad ten yra 6 skirtingos istorijos su skirtingais pavadinimais, pavyzdžiui, ką žinau, liūdna, nekenčiu savęs ir noriu mirti, istorija apie nesveiką ir dar kelios. Ir pagal pavadinimus moksleiviai patys iš lentos pasirenka, ką po ko nori matyti. Tai mes kaip aktoriai mes net nežinome eiliškumo. Kaip bus tą kartą, kai pasirodysime, tai kas kartai būna gyva, šviežia ir individualo ir jie įsitraukia ir labai tokie. Tai net ir improvizacijos nemažai, ne? Iš jūsų pusės galima sakyti. Mes nežinom, kaip viskas išsidėlios galutinė variantė. O yra tų linksmų gabalų, liūdnesnių gabalų, nes kalbam tokiam temam kaip depresija, noras nusižudyti, nemeilė, patyčios, nelaiminga meilė. Tai... O kaip taip nusprendė, vis tiek tu esi idėjos autorė šio spektaklio, kaip tu nusprendė, kad jau laikas pradėti apie tai kalbėti? Nes prieš tai kažkaip atrodo, kad teatras, menas nelabai daug apie tai kalbėdavo, apie tokiamis tikrai sunkiamis temomis, kas paliesta šiame spektaklyje. Kaip tavo atėjo idėja tokia? Aš tiesiog mokiausi tuo metu dar trečiam kurse vaidybos ir buvo mums laisvė kurti, pasirinkti, ką norime. Tiesiog per mono žanro ir improvizacijos paskaitą. Ir aš kažkaip pajutau, kad mane traukia būtent tokios medžiagos, tokios problematikos. Iš karto atsigrėžiau į paauglę save, ko tuo metu man trūko, kai buvau paauglė, nebuvo tikrai tokių spektaklių. Buvo arba jau visai vaikams, arba jau suaugusiems. O kažkas tokio, tai va, atsigrėžiau į tokius romanus kaip Elizabeth Wurzel Prozako karta arba Heroinas. Tai buvo mano atspirties taškai ir norėjau kalbėti drąsiai, ko kažkaip anksčiau nesumačius, kad tai kas nors darytų paaugliams. Kalbėti drąsiai, autentiškai, remtis net ir savo patirtimi tam tikrose gabaliukose. Ką reiškia iš tiesų kurti spektaklį apie tai, ką ir pati esi vienai par kitaip išgyvenusi? Tai reiškia vėl grįžti į tą būseną, kai buvau to amžiaus. Tai reiškia vėl visą tą pajausti, tarsi, aš taip ir jaučiuosi, vaidinama šitą spektaklį, tarsi vėl grįžtu į mokyklą. Visom prasmėm tiesioginė ir ne taip tiesioginė, nes iš esmės pasirodo mokyklose. Ir ta galimybė kalbėti tiems jauniems žmonėms, kurie jau tikrai, ne tokie jau ir vaikai, jie tikrai supranta, ir įsiklauso, ir su jais galime ir padiskutuoti, ką mes po kiekvieno spektaklio visada ir įdomiai, labai įdomiai pasišnekam ir darom. Mums tai numeris vienas, tai kad būtų tas su mumis kontaktas, grįžtamasis ryšys, mes nuo pat pradžių visą tą ir toną padiktuojam, su jais prisistatydami, susipažindami ir pristatydami šito spektaklio taisyklės ir kaip viskas čia klostysis. Ar visi sutinka su tomis taisyklėmis, ar būna, kad nesupranta, kas čia vyksta, pavyzdžiui, paaugliai, ar viskas visiems taip sklandu, įdomu ir aišku. Viskas gana aišku ir jie visi būna labai labai įsitraukę tam tikrom vietom, kur ten paprašom net ateiti arčiau, atsisės tam, kad matytų, tarkim, jeigu būna didesnė mokykla ir salė, tai jie ir ant tiek arti ateina visi savo noru, kad ten, na, tiesiog
vos ne ant scenos, jau taip užlipę ir apspinta, kad tik geriau matytų, tai įsitraukia labai. Geras. O kaip tu manai, Raminta, kodėl, pavyzdžiui, anksčiau, tais laikais, kai tu augai, kai tu buvai paauglė, na ir aš taip pat, kodėl tais laikais mes nematėm spektaklių panašių į šį? Ir būtent su tokiomis tematikomis. Jų nebuvo. Gal dėl to, kad visada atrodė, kad paauglius labai sunku sudominti teatru. Galbūt, aš čia dabar taip pat įsampratauti bandau, galbūt visą laiką juk buvo lėlių teatras tai vaikams, o jau vėliau kitos teatras suaugusiems ir kaip ir paauglius. Aišku, kad gali vestis ir suaugusius spektaklius, bet tos temos, temiškai, tai nebūtinai būdavo grinai apie juos, apie jų pačių gyvenimus. Tai čia, aišku, buvo to laiko kūrėjų pasirinkimas, aš manau, nes visada yra laisvė rinktis, kai režisierius nusprendžia kurti apie tam tikrą dalyką. Tam tikrą socialinę temą ar kokią kitą temą reiškinį. Tai aš manau, viskas priklausė nuo to metu tų einamų režisierių sprendimų ar įkvėpimų. Nenumanai, kodėl bijojo apskritai vat, būtent tokių temų, nors liktai atrodo, kad ir buvo ir vyko panašus dalykai, ir ne, bet gal net ir bijojo paliesti tokias temas. Aš manau, kad vis tiek, aišku, režisieriai jau būna dažniausiai vyresni ir jie per daug gal atitolė nuo tos paauglių temos, tai kažkaip arba jau vaikų visai būdavo spektakliai, arba jau suaugusių, kas jiems patiems skauda, ar aktualu, įdomu. O kokie atsiliepimai buvo šio spektaklio? Aš kaip suprantu, prieš tai sakau, lyg tai naujas spektaklis, bet dar prisimenu, skaičiau pranešime spaudai, kad spalio pirmąją dieną prasidėjo jau ne pirmą kartą turas, ar ne? Ir anksčiau teko keliauti su šio spektakliu. Taip. Tai kada pirmą kartą pradėtas buvo rodyti? Pirmą kartą šiaip buvo parodyta 17 metų gruodžio pirmą. Pirmą kartą čia buvo mano egzaminas. Tai mergaičių socializacijos centre Kaune, Saulutė. Tai ten buvo tas pirmas susidūrimas su tikslinė auditorija, žiūrovų ir tie atsiliepimai, tai iki šiol prisimenu, kad tikrai buvo labai įdomu joms, ten buvo vien merginos. Ir sakė, kad tikrai būtinai tęščiau ir kad, na, tiesiog labai, sakė, žiauriai įdomu, ten dar prisifotografavo su mumis visais ir net po kelių metų vis tiek susiradusi tinkluose, socialiniuose dar ir parašė ir atsiminė, va, pagaliau aš radau, kur čia šitas spektaklis buvo. O vėliau, pernai metais, aišku, Lietuvos kultūros taryba rėmė šitą projektą, dėl to mes aplankėme labai nemažą dalį Lietuvos, tai jau pernai rudenį. Tada pavasarį dar, čia šių metų jau pavasarį buvome Raseinių apskritį, tai ir visokiose rajonuose aplinkui. Nes čia buvo atskirai nuo šito projekto, dar susisiekė su mumis sveikatos tokia viena kaip ir įstaiga. Na, jinai atsakinga už visuomeninis sveikatos biuras, va, taip vadinasi. Ir atsakinga už tą sveikatą, tą visą emocinį žmonių jaunų, kaip galima jiems padėti. Ir pamatė informaciją, girdėjo atsiliepimus apie šitą spektaklį ir tada taip iki pat karantino spėjom taip nemažai irgi aplankyti 5 mokyklas. Aha. Ir jūsų tikslas yra kuo arčiau prieiti prie tų moksleivių, ar ne? Na, į kiekvieną mažesnį netgi miestelį nuvykti, nes mačiau dabar tvarkaraštyje, kad ir Lentvaris, ar ne? Ir tokie tikrai labai maži ir atrodo, kad nedaug kas ten užklysta, bet vat jūs kažkaip ten užklystat. Pagal ką jūs pasirenkat, kur vyksit? Šiais metais buvo pasitarta ir su jaunimo linija, ir pasitarta buvo pagal didesnius savižudybių skaičius. Tai pagal tai buvo pasirinktos maždaug vietovės. Taip, iš tiesų jaunimo linija. Dabar kaip tik ir primeni, kad taigi yra sukurtas spektaklis kartu su jaunimo linija. Ar ir buvo 2017 metais pradėta, tai ar kažkas pasikeitė ir jaunimo linija prisidėjo tik tai vėliau? Buvo iš dalies, nes viena yra situacija, kurią mes ten vaidiname, tai ta, kad aš sakau vieną monologą, bet aš jį sakau skambindama telefonu per garsiakalbį ir kalbuosi su jaunimo linija. Tai tuo metu atsiliepdavo žmogus, vienas vaikinas, kuris 3 metus ar tai 2 metus buvo savanoris jaunimo linijai. Tai tiesiog aišku, žinoma, kad neužimti tikrosios tos jaunimo linijos, aš surinkdavau jo numerį mobilų ir su juo iš anksto suderinus, bet tai vis tiek buvo žmogus, kuris, na, žino, ką daro, tai va. Vėliau taip pat padėjo ir pernai metais taip pat dar mano buvusi ir dėstytoja aktorė Marcelė Sirgedienė ir ji pavyzdžiui turėjo reikalų ir vis dar turi tai su vaikų linija, tai ji tenai savanoriauja, tai
Tai visada tas buvo šioks toks ryšys, bet va dabar, tai net su mumis nuo spalio jau vyksta ir savanoriai jaunimo linijos, vyksta kartu su mumis, tai ir dalyvauja ir diskusijose, bei taip pat atsilipinėja į tą skambutį, kai ta vyksta situacija. Tu esi pagrindinio vaidmens atlikėjo, o kas dar dirba prie šito spektaklio ir bendradarbiauja kartu su tavim? Rokas Lažaunykas ir Emilija Dedėlaitė. Tai čia jie man padeda, talkina kai kuriuose situacijose, tiesiog aš veikiu scenoje ne viena, o va su kurio nors iš jų. Taip, bet čia pagrinde, kaip ir mono spektaklį matom, ar ne, pagrinde esi tu ir visas veiksmas vyksta su tavimi. Sukasi viskas apie pagrindinę veikėją, taip. Aha. O diskusija, sakė, ar negalia būna, kokio tipo ir pobūdžio tai diskusija vyksta? Ar tiesiog vis taip atsisėdate šalia mokinių ir tada jau mokinių klausėt, ką jau suprato, ko nesuprato, ar klausėt galbūt jų patirčių? Mes iš tikrųjų akcentuojam visada, kad svarbiausia yra kalbėtis. Ir visų pirma, aišku, pagal bendrą vaibą įsijaučiam į tai, ką derėtų paklausti vat jų. Ar pavyzdžiui, aišku, visada paklausėm, visada pasakom, kad spektaklio metu, jeigu kyla klausimų, vėliau diskusijos metu galime juos aptarti. Visada paklausėm, ką jie veikia, kai jiems būna liūdna. Gal kažkokios muzikos pasileidžia, būna kartais net ir paleidžia kažkokią konkrečią dainą, kokią pasileidžia. Taip pat klausime jų, ar visada turi su ko pasikalbėti. Ar žinojo apie jaunimo linijos veiklą ir tiesiog kas jiem, ar atpažino save ir dažnu atveju tai sako, kad labai atpažino ir mes net kartais ir tarp žmonių, tarp žiūrovų girdime, kaip jie sako, grinai aš, tokie komentarai, na, veiksmui vykstant. Geras, ir jie jaučiasi laisvi, ar ne, kad pagaliau gali štai dalintis savo tomis patirtimis ir žino, kad tikrai suprasit. O nebūna tokių sunkių momentų, kai, na, iš tiesų, jau ir atrodo spektaklis toksai psichologiškai gan toks sudėtingas, bent jau taip skamba, nors gal taip ir nėra. Visi mes, aišku, ateisim ir pasižiūrėsim, bet ar nebūna tokių sunkių momentų pačiai, kai reikia vaidinti? Aš tai kažkaip esu iš tų jautresnių žmonių, taip šiaip iš prigimties, tai aišku, vaidinama tokį spektaklį, kuris man iš esmės daug reiškia, tai jis mane išjudina iš vidaus irgi. Tai nėra tiesiog atlikimas, toks sausas, šaltakraujiškas, bejausmis. Tai žinoma taip, ir aš manau, kad netgi ir suaugus, tai sakykime, suaugus nuo to mokyklinio amžiaus, aš nemanau, kad tos problemos kažkur labai toli pradingsta. Tiesiog išnyksta va, suaugau, tai jau nebebūna liūdna, nebebūna depresyvių minčių, dar ko nors, tai labai šalia. Dėl to aš nemanau, kad aš jaučiuosi labai toli nuo jų. Tiesiog man vis tiek tai yra irgi artima. Ir aš matau šitame dalyke prasme, tai dėl to tai paliečia ir dėl to tai yra jautru, įdomu. Ne visada visi išdrįsta iškart pasakyti, ką nori ar paklausti, nes na, vis tiek turime omeny, kad ten jau keletą dažniausiai klasių būna kartu, bet užtat po to Instagram tinkle parašo. Uh-huh. Ar daug tokių žinučių sulaukia? Taip. Uh-huh. Ir palaikom vėliau ryšį ir dėl kitų dalykų, ne vien tik apie spektaklį, tas labai jauku. Labai smagu, tikrai. O čia vienas iš tokių skamba kaip sudėtingesnių vaidmenų. Ar teko kažką panašaus sudėtingo dar atlikti? Ir koks tavo apskritai, na, debiutinis buvo vaidmuo? Debiutinis vaidmuo, tai aš dar buvau antram kurse. Tai buvo Jaseko Glombo spektaklis Juozo Miltinio dramos teatre stotelė. Ir man atiteko paauglės Lizos vaidmuo, tokia paauglė, pusiau vokietė, kuri labai dievina nu, ir tik ideologiją Hitlerio. Tai, nu, tokia gan graštoka. Taip, čia buvo mano debiutinis vaidmuo, bet šiaip man dar labai svarbus vaidmuo ir kurio temos ne tiek ir toli nuo šio spektaklio, tik jis nėra paaugliams. Tai spektaklis Dabar aš esu ir jį rodysime menų spaustuvėje vėlgi. Tai čia mano buvo diplominis spektaklis, kai aš baigiau savo studijas aktorinio. Čia mano buvo diplominis spektaklis ir jau nuo pernai metų įsitrauktas į menų spaustuvės repertuarą. Tai spalio pabaigoje, lapkritį planuojame rodyti. Geras, nu va, bus ir daugiau, ar ne, ką pasižiūrėti. O tas vaidmuo, nepasakiau, tai taip. Jisai kuo sėtinas, tai kad jame yra liečiama šiaip savižudybės tema. Ir temiškai tai yra apie vienatvę. Ir jame vaidiname mes tik dviese, du žmonės ir pusantros valandos, tai gan toks intensyvus dalykas, nes ta erdvė nedidelė, žiūrovai arti ir nėra jokių užkulius, jau kai mes ateinam pusantros valandos, tai nėra momentų, kur ten mes išeinam pailsėti užkulius. Jis toks labai arti kino vaidybos, net sakyčiau dėl to, kad labai žiūrovas arti, tai jis girdi net kiekvieną pašnipždėjimą. O situacija ten, tai yra aktorė prieš pat vidurnaktį,
užklysta į reabilitacijos centrą. Ir jinai tuo metu dar patiria tokią kaip ir egzistencinę krizę, na, visiems pasitaiko. Mm-hmm. Tai ir, na, tada visas veiksmas vyksta iš ten ir tos visos temos skaudžios ir apie meilį, ir apie vienatvę, norą nusižudyti. Tai visas tas reikalas tenai ir vystosi, pasitelkiant dramos terapiją. O kaip tu manai apskritai menas, kokia jo yra paskirtis tavo nuomonė? Aš manau, kad menas turi išjudinti žmogų. Jeigu, pavyzdžiui, netgi žmogus nes savo gyvenime realiam neturi tiek daug intensyvių emocijų, tiek daug veiksmo nėra intensyvaus, tai tam ateinama ir į teatrą ir pasigaut viso to ryškių emocijų intensyvių dalykų ir patirti katarsį. O kur dabar galima būtų pamatyti visą informaciją, kur vyks šis spektaklis? Ką žinau liūdna, būtent apie jį kalbant? Na, turime Instagram paskyrą, nes iš esmės mūsų auditorija yra jaunimas. Nelabai jie jau dabar naudojasi Facebook tinklų, pavyzdžiui, ar ten... Taip jau atgyvena. Tai kaip ir tai mes ir norime būti ten, kur yra mūsų auditorija. Tai Instagram tikle, ką žinau liūdna. Super. Ačiū labai, būtinai pasieksim, būtinai žiūrėsim, kaip sekasi ir aišku, ateisim į spektaklį, ką žinau liūdna, nes ne tik moksleiviams, kaip ir sakei, bet ir manau visiems mums yra aktualus vis dar, tikriausiai. Vis dar. Taip, ačiū labai, tau Raminta, kad buvai su mumis, ačiū žiūrėjusiems ir iki kito susitikimo penktadienį 13 valandą. Iki.